prisiminkim, kaip gyvenam. Paprasti ir nepaprasti žmonės, ypatingais laikais. Klausimą, kada pasirodė Lietuvos nacionalinė valiuta, naujasis litas? Tie, kas žino, patylėkit. Aš kreipiuosi tos, kurie nežino. O, nieks nesužino, sakė, kas savo, nesužino. Kaštas sumuštinis su sūriu. Jeigu tu negroji ir nedainavai festivalį Nidą, tu neturi jokio vardo Lietuvos populiariojoje muzikoje. Jokio vardo. Aš grojau ten. Už ongo vieno teka širį kraterio angą. Na, šiam kartu tiek, ačiū, kad klausėjau.